Kai pasiruošę, pamatysim rytoj, o šiaip visi laukiam tikrai, nekantraujam jau tos treniruotės. Kaip pasakyti, sezono pradžia, bet jau toks mažiau nori treniruotis, daugiau tų rungtynių, tai tikrai visi laukiam ir bandysim atiduoti viską, ką galim, kad tą pirmą pergalę pasiekti. Kaip pats vertini tą susižaidimą su komandos naujokais ir su to sudėtimi, kuri liko? Ar jau gerai jaučit vienas kitą, ar tie bangavimai dar rodo, kad yra nemažai taisytinų dalykų? Tai be abejo, tie bangavimai tikrai rodo, kad dar yra kur pasitempti, kur tobulėti, dar vis tiek nėra to 100% vienas kito supratimo, vis tiek normalu nauji žaidėjai. Mes po rinktinės smarkiai vėliau pasijungiam, tai normalu, kad to laiko kažkiek trūksta, bet su kiekviena treniruotė atrodo vis geriau, tas supratimas tarpusavio atsiranda, tai manau, diena po dienos bus vis geriau. Nebėra Igno Brazdeikio, bet be Igno jau ir žaidėte oficialias rungtynes. Kaip dabar tai atrodo gynėjų rotacija? Daugmaž su Ignu viens kitą keisdavom, tai aikštai retai kada būdavom kartu, bet nežinau, tų gynėjų tikrai netrūksta. Išlaikom didelį intensyvumą tiek treniruotėse, tiek varžybose. Nei vienas nepersižaidžia per daug, kas yra, manau, didelis pliusas prieš daugumą komandų. Tai manau, tuo daug ir naudosimės, kad kiekvienas išėjęs tą savo atkarpą kažkokią turi atiduoti viską, ką gali ir taip bandysim tas pergalės jie. Laukia varžovas, kurį praėjusiame sezone pavyko abu kartus įveikti, ką akcentuoja dvikovoje su Bolonijos Virtus. Tai vėlgi jie pakeitė, treneriai yra šiek tiek žaidžia kitaip negu pernai. Tas pats Belinelli yra, atrodo, jau veteranas, bet atėjus naujam treneriui matosi per video, per rungtynės, kaip jie visai kitaip jį išnaudoja, kaip jis yra praktiškai nuo pernai nedaug minučių žaidžiančio dabar startinis žaidėjas, tai jis labai pavojingas, plus naujų žaidėjų pasijungia, daug patyrusių žaidėjų, tai labai gerai greitą puolimą bėga, tai bus svarbiausia tą stabdyti. Ar tai, jog šitoj komandoj yra labai daug patyrusių žaidėjų, leidžia daryti prielaidą, kad būtent Žalgirio intensyvumas, fiziškumas yra tas lemiamas faktorius, kuris gali padėti nuvarginti varžovus ir pasiekti pergalę? Tai mano vienas iš faktorių, tai ir gal kitas faktorius būtų tas klaidų kiekis, ko mes ir Lietuvos krepšinio lygoje per daug darydavom, tai ypač Eurolygoje mūsų už tai labai smarkiai baus, tai turim sumažinti tą kiekį labai smarkiai.